tradiciškai jau penkti metai iš eilės į Daugus susirinko gausus būrys miestelėnų bei svečių paminėti valstybės Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimo dienos. Šeštadienį Liepos 6-ąją visa Lietuva šventė valstybės dieną. Šią progą iškilmės skirtos Mindaugo karūnavimo dienai vyko Dauguose. Šiemet tradicinė didžiausia Alytaus rajono bendruomenė šventė minėjo 5 metų sukaktį. Į Daugų miestelį paminėti valstybės dienos susirinko gausus būrys daugiškių bei svečių. Įvairius renginiai vyko nuo pat ryto, veikė tautodailininkų bei amatininkų mugė. O gan vėlyvą popietę prasidėjo oficialus iškilmių atidarymas. Muzikiniai signalai Daugų žemės ūkio mokyklos stadione skelbė šventės pradžią. Atjojo raitelis žygūnas skelbdamas ragu Lietuvos karaliaus Mindaugo karūnavimą. Susirinkusieji grožėjosi Birutės Jarusevičienės, Alvydo Ilgavyžio bei Albinos Kamarako vaidinama kompozicija Šlovė ir kančia. Su valstybės diena Alytaus rajono gyventojus ir svečius sveikino Alytaus rajono meras Algirdas Vrubliauskas. Linkėjo stiprinti valstybę, saugoti jos istoriją, tradicijas, garsėti visame pasaulyje išmintingą diplomatiją, tautos vienybę, demokratijos tradicijomis ir lietuvišką kultūrą. Pasveikinti lietuvių į Daugus atvyko ir svečiai iš Lenkijos, Hošino miesto. Susirinkusius švęsti valstybės dienos linksmino šokėjai ir choristai iš viso Alytaus rajono. Džiugu, kad nepamirštama tokia tikrai svarbi ir reikšminga visai lietuvių tautai šventė. Tik ar visada žmonės ateina švęsti valstybės dienos, suprasdami jo svarbą, ar tik šiaip susirenka pasilinksminti?